Na, o mūsų, kadangi grafikas gana įtemptas, mes iš karto keliamės į kitą vietą, į kitos pranešėjos būstinę, tai sveikiname su Vita Masėnienė. Sveiki, Vita. Sveiki. Ir su Vitos pranešimas kalbės apie mums visiems gerai pažįstamas platformas Zoom ir Moodle, kaip jas galima kuo įmanoma efektyviau ir racionaliau naudoti ir spręsti kylančias problemas. Tai Vita, scena ir kanalas jūsų. Taip, esu Radviliškio rajono Sidabravo gimnazijos kūno kultūros mokytoja Vita Masėnienė. Ir šiandieną šio pranešimo metu aš noriu pristatyti ne tik savo, bet ir visos mūsų mokytojų komandos patirtį, kaip reikia organizuoti nuotolinio mokymosi metu projektinę veiklą, pasitelkiant virtualią Moodle mokymosi aplinką ir Zoom platformą. Ir kokias skirti užduotis mokiniams, kaip sudominti juos veiklą, skatinant jų socialinės ir dalykinės kompetencijas. Taip pat atskleisiu, kaip projektinė veikla gyvenamoje aplinkoje per dalykinę integraciją įtakoja mokymosi rezultatus, mokinių motivaciją ir aktyvų jų dalyvavimą. Taip pat pasidalinsiu, kaip virtualioje Moodle mokymosi aplinkoje pateikti atliktas užduotis. Aišku, čia jau turėtų tada teikti patys mokiniai. Kiekvienas Lietuvos kampelis yra unikalus savo gamta, istorija, kultūros paveldu, žymiai žmonėmis, kurie savo darbais prisidėjo ne tik prie mūsų gyvenamosios aplinkos, bet ir visos Lietuvos visuomeninio ir kultūrinio gyvenimo puoselėjimo. Tai gyvenamoji aplinka, kaip mes, kad Sidabravo gimnazijoje teigiame, yra ugdymosi garantas. Tai yra socialinis ugdymas, pažinimo ugdymas, savivaldus mokymasis, kada mokymasis yra priartinamas prie gyvenimo, gyvenimiškų vertybių ugdymas, ugdymas netradicinėje aplinkoje, išeinant iš įprastos komforto zonos. Kas tai projektinė veikla? Projektinė veikla tai yra aktyvus mokymosi metodas, kada pamokose įgytas teorinės žinias mokiniai taiko praktinėse veiklose. Mokymas įsijęs su tikrove, ieškant sąsajų tarp daiktų ir reiškinių, analizuojant istorinį, kultūrinį paveldą, suvokiant jo įtaką asmens kultūriniam raštingumui. Projekto vykdymo metu mokiniai skatinami mąstyti, pažinti, analizuoti, kurti, aišku, tyrinėti, pasiekiama glaudesnio santykio su realybė galimybė. Koksgi yra mokytojų vaidmuo toje projektinėje veikloje? Aišku, nuotolinio mokymosi metu, pandemijos metu mokytojai ir mokiniai patiria tikrai daug iššūkių ir tas mokytojų vaidmuo yra toks kaip kad padrasinantis mokinius, paskatinantis nebijoti imtis naujų veiklų, savęs įprasminimo tose veiklose ir visiems kartu pasidžiaugti tais bendrais rezultatais. Mes subūrėme mokytojų komanda, bendraminčių komanda, kuri projektinės veiklos metu plėtoja idėjas, įgalinančias mokinius veikti. Vyksta minčių generavimas, pasiskirstimas vaidmenų tarp tos pačios mokytojų komandos, užduočių kūrimas ir pristatymas. Vykdymo principai, kokie buvo tos projektinės veiklos, tai tarp dalykinė integracija, aktyvus mokinių dalyvavimas, ugdomas savarankiško pažymėjimo tyrinėjimo poveikis, poreikis, mokymasis vyksta socialinėje aplinkoje. Teorinės žinios yra svarbiausias dalykas, kurias mokiniai taiko praktinėse veiklose. Ir toliau vyksta, aišku, projektinės veiklos apibendrinimas ir refleksija. Svarbu, kad atlikdami projektinės užduotis mokiniai ugdytųsi vertybės ir teigiamas nuostatas. Ir projektinės veiklos apimtis ir intensyvumas priklauso, aišku, nuo tikslo, užduoties, uždavinių, trukmės, mokinių amžiaus, poreikių, interesų nuo mokyklos ir vietos bendruomenės gyvenamosios aplinkos. Mūsų mokyklos gyvenamoji aplinka yra tam tikrai labai dėkinga, todėl kad mes mokomės ir gyvename kaimiškoje vietovėje ir taip pat prie viso to mes dar turim nemažą ir projektinės veiklos patirtį. Tol, kol nebuvo nuotolinio ūkdymosi, mūsų Sidabravo gimnazijos mokytojai vykdė, organizavo ir su mokiniais dalyvavo ne vienoje projektinėje veikloje. Kelias tas projektinės veiklas aš norėčiau pristatyti.
Vidutinė Sidabravo miestelio gyventojų palaidotų senosiuose kapinėse 20-ame amžiuje gyvenimo trukmė ir populiariausi vardai. Buvo tikslas projektinės veiklos apskaičiuoti vidutinę gyventojų gyvenimo trukmę ir nustatyti tuo metu tris populiariausius moterų ir vyrų vardus. Tai rezultatas mūsų buvo toks, kad populiariausi tuo metu moterų vardai buvo Ona, Elžbieta, Barbora, o vyrų Antanas, Jonas, Petras. Ir apskaičiavom vidutinę gyvenimo trukmę 67 metai ir vienas mėnuo. Tai čia yra nuotraukos iš projektinės veiklos, kuri vyko vat, mūsų taip pat gyvenamoje aplinkoje. Paskui, kada kiekvienas mokinys buvo gavęs užduotį surašyti 10 mirusių žmonių vardus, gimimo datas ir mirimo datas, tada mes grįžę į mokyklą, į klasę, lentoje rašėme vardus, pasikartojančius vardus, žymėjome brūkšneliais ir tada tokiu būdu, matome nuotraukoje istorijos mokytojas, vadovavo čia tai dalį rezultatų skaičiavimo, mes išsiaiškinom, kokiegi populiariausi vardai ir apskaičiavom vidutinę tada to meto žmonių gyvenimo trukmę. Kita projektinė veikla, kuri mums tikrai labai patiko ir mokiniai labai buvo susidomėję ir dar ne kartą vis prašė, kad kažką tai tokio panašaus mes dar galėtumėm nuveikti. Tai buvo pažinimo taku susipažinti su Sidabravo miesteliu ir apylinkių istorija, kultūriniais paminklais, koplytstulpiais, švenčiausios trejybės bažnyčios architektūros stiliumi ir rasti seniausią kapavietę. Senose kapinėse prie bažnyčios. Turiningai ir saugiai veiktas 14 km 200 m atstumas pešėmis su šiaurietiško įmo lazdomis ir galimybė praturtinti žinias apie Sidabravo kraštą įkvėpė tiek mokinius, tiek mokytojus naujoms idėjoms ir veikloms. Tai va čia mūsų buvo tokia kaip kad įžanga į mūsų projektinės veiklas, nors kaip minėjau, tų projektinių veiklų tikrai mes darome mokykloje tikrai labai daug ir metai iš metų mokytojai yra labai iniciatyvūs, kūrybiški, įtraukiantis mokinius, pat įdomias ir prasmingas veiklas. Nuotolinio ugdymo projektinė veikla, aišku, gimė, kaip sakiau, jau turint nemažą patirtį ir buvo tikslas kelti mokinių kultūrinį raštingumą, ugdant gamtos ir gyvenamosios aplinkos pažinimo gebėjimus, padedančius lavinti kūrybiškumą, estetinio grožio suvokimą, kritinio mąstymo, pozityvų bendravimo, bendradarbiavimo bei fizinio aktyvumo įgūdžius. Tarp dalykinė integracija buvo technologijos, muzika, tikyba, dailė, etika, istorija, geografija, prancūzų kalba, anglų kalba, fizinis ugdymas, žmogaus sauga. Matot, tikrai didelis mokytojų kolektyvas, visa mūsų komanda prisidėjusi prie nuotolinio ugdymo projektinės veiklos, versmė, kuri mane vadino. Kasgi yra svarbiausia, vykdant projektinę veiklą yra svarbiausia tikslas, sakykime, orientuotas į rezultatą ir taip pat kompetencijos, kurias mes privalome ugdyti. Asmeninės kompetencijos – tai vertinti savo jėgas ir priimti iššūkius, socialinės kompetencijos – dirbti individualiai ir komandoje, iniciatyvumo ir kūrybingumo kompetencijos – aktyviai ir kūrybingai veikti, komunikavimo tarpusavio kompetencijos – tinkamai bendrauti ir bendradarbiauti, pažinimo kompetencijos – plėsti akiratį, mokėjimo mokytis kompetencijos – mokytis noriai, pasitikėti savo jėgomis, dalykinės kompetencijos formuos, tinkamą požiūrį aplinką, jos istoriją, kultūrinį paveldą. Ir mokymosi priemonės, šiai yra jos visos išvardintos, tai kaip jau matote, tai galėjo būti šiaurietiško ėjimo lazdos, dviračiai, paspirtukai, paskui kompiuteriai, virtuali Moodle aplinka, Zoom platforma, video susitikimams. Mokiniai atlikdami užduotis turėjo turėti telefonus su fotoaparatus, popieriaus lapus, sakykime, buvo reikalingi užduoties pristatymui pieštukai, flomasteriai, kreidelės, nuotraukų albumai. Kokiosgi buvo skirtos užduotis? Kaip minėjau, kad mūsų gyvenamoje aplinka yra tikrai dėkinga tiek savo gamta, istorinių, kultūrinių paveldų, žymiai žmonėmis. Todėl mūsų mokytojų komandai tikrai nebuvo sudėtinga sukurti užduotis ir jas pateikti virtualioje Moodle'ės mokymosi aplinkoje tam, kad mokiniai paskui jas atliktų.
Ir viena pirmoji užduotis buvo, kokios tai dirbtuvės, kuriuose formuojamas augančios kartos mąstymas. Reikia tvirtai laikyti tai rankose, jeigu nenorime paleisti iš rankų ateities. Kokios tai dirbtuvės, kuriuose kuriama vaikų ateitis ir apie kurias kalba Barbiusas. Kokiais metais tokias dirbtuvės minimos Sidabrave. Tai mokiniai tikrai labai šauniai atsakė, kad tai mokykla ir 1910 metais minima pirmoji mokykla Sidabrave. Sidabravo tada tais laikais buvo kaimas, dabar miestelis. Antroji užduotis buvo, Mikalojus Konstantinas Čiurlionis parašė dvi simfoninę. Prašau. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis parašė dvi simfoninės poemas. Viena iš jų jūra, o kita. Ir vaikams buvo užduotas klausimas. Gal žinote Sidabravo apylinkėse panašių pavadinimų esančias vietovės? Vėlgi, mokiniai atsakė, kad tai simfoninė poema miške. Ir sutapatino su simfoninės poemos miške pavadinimą su mūsų apylinkėse esančiu miškių kaimu. Miškių miškų ir net miškių gatvė. Ir visą tai jūs matote nuotraukose. Taip pat trečioji užduotis buvo prancūzų kompozitoriaus Kamilio Sen-Sanso sukurta suita žvėrių karnavalas, kurioje muzikos instrumentais pavaizdavo paukščių žvėris. Suita susideda iš atskirų piestų, pavyzdžiui, asilas, gegutė ir taip toliau išvardėjami kiti žvėris ar tai paukščiai. Šią piesę solo groja violončelė pritariant fortepijonui. Paukštį, kurio vardu pavadinta piesė, galima tikti Krišna užtvankoje. Štai ir matome vaikų užduoties atlikimo įkeltos nuotraukos arba paveikslėliai. Šis žmogus priklausė jėzuitų ordinui ir buvo garsus kolekcijų vedėjas visoje Lietuvoje. 1947 metais jis įkūrė Eucharistinio Jėzaus seserų kongregaciją darbui su vaikais jaunimu. Jo mokiniai buvo tokie garsus žmonės kaip kardinolas Sigitas Tamkevičius. Sidabravo parapijoje šis žmogus tarnavo 3 metus. Savo žemiškąją kelionę baigė 1980 metais. Palaidotas Sidabravo švenčiausios trejybės bažnyčios šventovėje. Pristatykite jį. Tai, aišku, vaikai tikrai žinojo, kadangi buvo kalbama ir pamokose, galbūt ir šeimose buvo apie tai kalbama, kad tai kunigas Pranciškus Masilionis. Pamatom nuotrauką ir šventovėje jo kapą. Taip pat buvo skirta užduotis neoklasicizmo stiliaus statinys Sidabravo miestelėje. Parašykite statinio pavadinimą, kelintais metais pastatytas ir kas statė. Tai vėlgi vaikai atsakydami šį užduoties klausimą atsakė, kad tai švenčiausios trejybės bažnyčia pastatyta 1829 metais. Fundatorius statytojas buvo Lenkų kilmės dvariškis Matas Tracevskis. Va ir visos nuotraukos su įrodymais. Va, užduoties atlikimui. Kita užduotis, koks žymus lietuvių romantizmo laikotarpio rašytojas trumpai klebonavo Sidabravo miestelio bažnyčioje 20 amžiaus pradžioje. Jo indėlis lietuvybės puoselėjimui Sidabrave. Ir pristatykite jį. Tai mokiniai tikrai, žinokit, nesunkiai atspėjo, kad tai rašytojas Juozas Tumas Vaižgantas, kuris sulietuvino lenkišką Sidabravo pavadinimą į lietuvišką ir dar jo atminčiai, jo garbiai yra Sidabrave Vaižganto gatvė. Žymus žmogus, kuris gyveno ir kūrė Sidabravo seniūnijos apylinkėse. Jo garbiai Sidabravo miestelė pastatytas koplytstulpis ir reikėjo mokiniams jį pristatyti. Tai rašytojas Vytautas Benjaminas Jekševičius, Vytautas Alantas, kuris trumpai gyveno Sidabrave, paskui jisai išvyko į Ameriką ir jis gyvendamas Amerikoje ir ilgėdamas Sidabravo krašto rašė, kad Sidabravo vardas kaip sidabrinis varpas nuolat ataidi man nostalgijos sparnais. Taip, kita užduotis buvo apie kunigą, poetą, tautosakininką įrašytą į Lietuvos literatūros enciklopediją, kuris yra minimas tarp aktyviausių 20 amžiaus tautosakos rinkėjų. Tai kunigas Antanas Valantinas, kunigavęs Vadaktų, švenčiausios Agotos bažnyčia. Vadaktai yra Sidabravo seniūnijos kaimas ir jis labai šiltai atsiliepė apie tuos metus, kada jis Vadaktų švenčiau
Šventosios Agotos bažnyčio kunigavo sakydamas, kadangi čia gyvendamas daugiau kaip kitur pasidarbavau tautos kultūrai, tai nesigailiu čia pakliuvęs. Kodėl jis nesigailė čia pakliuvęs ir kodėl jis pasidarbavo daugiau tautos kultūrai? Todėl, kad išleido, kaip sakiau, tautosakos rinkinį, daug įvairių knygučių, bendravo labai su jaunimu, su bendruomenės žmonėmis ir dabar vat, tie prisiminimai apie buvusį kunigą Antaną Valantiną tikrai yra kaip, nu, kaip amžiams įsirėžę į žmonių atmintį. Su kokia dabar esančia upe tapatinamas Stasis Liugutaitės Bucevičienės eilėraštis upė? Nu ir vaikai, aišku, labai lengvai atsakė Kiršino upė, taip pateikė nuotraukas, piešinį. Joninių šventės simbolis pinamas iš pievo žolynų ir plukdamas upe trumpiausių naktų naktį. Aišku, irgi vaikai tikrai labai lengvai sakė, kad vainikas, o nuotrauko, žinokit, yra čia paimtos mokinių iš mūsų mokytojų taip pat veiklos, kada joninių dieną vat, eidavom sveikinti Jonų ir Janinų. Tai va, tas nuotraukas jie susirado, galbūt tėvai su jais pasidalino, viską ir labai smagu, kad tos nuotraukas, kurias mes buvom fotografavę, būtent tie mokytojai, kurie dalyvavom toje joninių, sakykime, šventė, bet vaikai taip pat sugebėjo jas gauti. Baltos rožės alyvinės spalvos gėlės, tai atsiprašau, baltos rožinės alyvinės spalvos gėlės žydinčios birželio mėnesį prie kiekvienos senos sodybos. Va, ir vaikai taip pat lengvai atspėjo, kad tai vijūnai ir įdėjo taip patvirtinančias nuotraukas. Stiprybė simbolizuojantis medis, turintis mitologinių savybių. Ąžuolas. Čia reikėjo vaikam ar savo gyvenamoje aplinkoje nufotografuoti, arba nupiešti, o, ar kaip kitaip, vat, kad atliktų tą užduoties darbą. Tai mažosios architektūros statinys saugantis žmonės nuo blogio, globojantis šeimas ir sodybas. Ir ypač populiarus buvo senovės Lietuvoje. Tai vėlgi matom, kad vaikai kėlė nuotraukas su kryžiumi. O tokių sodybų pas mus kaimiškoje vietovėje yra tikrai ne viena ir nebuvo sunku vaikam tą užduotį atlikti. Ir net pasidalino ir piešiniu. Užduotis, kur reikėjo pasakyti daiktą, į kurį senovės lietuvaitės tekėdamos susidėdavo savo kraitį, tai skrinė, piešinys ir paveikslėlis, ar tai nuotrauka. Senovinis amatas molinių indų gamintojas, kas tai, tai aišku, puodžius ir vaikai pasidalino vat, turimomis nuotraukomis ar pristatė savo namų aplinkoje esantį keramikos dirbinį. Užduotis apie vabzdį, kuris labai gerbiamas, apie žūtį sakoma mirę, vaikai tikrai žinojo ir vat, įkėlė paveikslėlius ir nuotraukas, kad tai yra bitė. Apie objektą, kuris yra Radviliškio rajone, 4 km į pietus nuo Sidabravo, yra netaisyklingos gašraidės formos, ilgis kilometras 28 metrai plotis, apie 0,21 km, šiaurinio kranto dalies tūkso miškelis, aplinkį plyti dirbami laukai, įsikūrė šie kaimai, Dauguraičiai, Rudeliai ir Pšiai. Tai įvardijo, kad Vadaktų renkinys ir pateikė tai įrodančią nuotrauką. Į myslę, sakykim, kad neturiu gyvybę, bet garsiai kalbu. Turiu ausis, bet negirdžiu. Neturiu burnos, bet liežuvis tabaluoja. Kas tai? Varpas. Ir įkėlė Vadaktų bažnyčios varpą, kurį padovanojo Lenkų delegacija. Senasis varpas buvo pavogtas ir supjaustytas, aišku, kaip tikslu priduoti į metalo dirbtuvės. Tai naująjį varpą padovanojo Lenkų delegacija. Be manęs vieni liūdi, kiti man abejingi. Iš pradžių esu daugumai reikalinga, vėliau kai kuriems. Nešu savyje džiaugsmą, skausmą, žinių lobius ir labai gražių žodžius. Kas aš esu? Aišku, knyga. Ir jeigu jūs pažiūrėtumėte atidžiau į nuotraukas, jūs pamatytumėte, kad vaikai kėlė ne vien tik tai nuotraukas laikydami ten knygas rankose, bet
Mes Sidabravo miestelėje, pačiame centre prie koplytstulpio rašytojų Alantui turime knygas kiekvienos ant kurių yra įamžinami kiekvienos Sidabravo seniūnijos žymus žmonės, kažkom, sakykime, ar visuomeniniais darbais, ar kažkom prisidėję prie Sidabravo vardo garsinimo ar puoselėjimo. Tai va, vaikai tiesiog ir įkėlė tas knygas, kur yra iškaltos Sidabravui, sakykime, reikšmingų žmonių vardai ir pavardės. Tai va, tų knygų čia yra va, aplinkta ąžuolai prie Alanto koplytstulpio. Į klausimą, aš turiu miestus, bet neturiu namų, miškai, bet nėra žodžių, upės, bet be vandens. Kas tai? Aišku, vaikai atsakė, kad tai žemėlapis ir įkėlė mūsų Sidabravo apylinkių žemėlapį. Tai pagrįstami savo tą pasirinkimą. Dabar, jeigu kalbėti dar apie užduočių įkėlimą, ugdant vaikų, sakykime, ten socialinės, dalykinės kompetencijas, yra labai svarbu ir pats suvokimas. Nes suvokimas, kaip žinom, yra pažinimo kompetencija, kurią reikia ugdyti. Ir, sakykime, prašydami parašyti trumpai, kaip supranta, šešias sentencijas, anksčiau gamta baugino žmogų, dabar žmogus baugina gamtą, gamta juokauti nemėgsta. Vaikai, aišku, pateikė įvairius atsakymus. Čia dabar noriu pristatyti tokį, kad vieną iš atsakymų, kuris toksai tikrai atspindi tą realybę, kad gamta juokauti nemėgsta. Iš visų žemėje gyvenančių būtybių žmogus yra didžiausias griovėjas. Žmogus, mąstydamas ir suvokdamas priežastinius ryšius, išmoko visokai Europai naudoti aplinką. Žmonės masiškai kerta miškus, nyksta įvairių gyvūnų rūšis, šiukšlinama gamta, teršiama aplinka, netausojami gamtos turtai ir ištekliai. Vyksta globalaus atšilimo procesai. To pasekmė potvyniai, tsunamiai, audros, uraganai, gaisrai. Žmogus netausodamas gamtos, nesuvokdamas abipusio ryšio prasmingumo, netausoja nei fizinės, nei emocinės sveikatos. Tai va, tikrai tokie prasmingi vaikų pastebėjimai, galbūt aišku, jie pasinaudojo ir interneto, sakykime, informaciją, bet atsakė ir yra labai tikrai gražu. Dabar dar iki tol, kol, sakykime, skelbti išvadas, noriu aš pasidalinti taip, kaipgi tos užduotis, sakykime, toj virtualioj mūdės mokymosi aplinkoj gelbėja, sakykime, užduočių kelimas, tos projektinės užduoties atlikimo, sakykime, kokybei, pačiam tam ir veiksmingumui ir, sakykime, grįžtamojo ryšio teikimui. Kadangi mūsų Sidabravo gimnazijos informacinių technologijų mokytojas tikrai labai daug dėmesio skiria informacinių technologijų panaudojimui, sakykime, tiek administracijos, sakykime, kažkokiai informacijai perteikti, tiek mokymosi reikmėm, tiek, sakykime, kad eitumėm kojon su dabar šio laikiniu gyvenimu. Tai ta Moodle'ės virtuali mokymosi aplinka buvo sukurta tikrai jau, sakyčiau, net labai senai. Ir kai kurie mokytojai jau ją naudojos kur kas anksčiau, bet kada jau atėjo to nuotolinio mokymosi laikas ir mums buvo labai nesunku pereiti prie tos virtualios mokymosi aplinkos, jos ten naudojimo, sakykime, ugdymosi ir mokymosi tikslams ir kiekvienas dalykas gavom savo, kaip pasakyti, vietą toje virtualioje mokymosi Moodle aplinkoje. Tai tada mes, kada jau suplanavom daryti tą projektinę veiklą su mokytojais, iš pradžių, žinokit, mokytojų komanda labai jau įtariai žiūrėjo į tą reikalą, kad, sako, nieko nebus,
mokiniai nenorės daryti, galinti prie kompiuterių, ten bijos taiti, dar ten, sakykime, užsikrėtimo rizika, galbūt kitų neišleis ir tėvai eiti, sakykime, ten atlikinėti tas užduotis, bijos, kad nesukontaktuotų su, sakykime, nu, pašaliniais žmonėmis viską. Bet šiaip netaip mes radom bendrą sprendimą, kad vis dėlto bandom, mėginam, o jau kaip išeis, parodys pats tas jau projektinės veiklos rezultatas ir vaikų, sakykime, grįžtamasis ryšys, įkeliant tuos atliktus darbus. Mes tada susiorganizavom Zoom susitikimą su pirmų gimnazinių ir ketvirtų gimnazinių klasių mokiniais, visi prisijungėm bendrą nuorodą. Taip pasidalinom taip pat ekranu, vat Moodle'ės aplinkoj, pažindinom su keltomis užduotimis, taip pat pabendravom, padrasinom tos mokinius, viską, kad ta projektinė veikla bus toksai kaip iššūkis, kad jie išeitų dabar, sakykime, iš namų, pabūtų grinam ore, būdami fiziškai aktyvus, jie tas užduotis atlikinėtų, o galbūt jie ir namuose, sakykime, vartydami senus nuotraukų albumus, ras, sakykime, kažkokias nuotraukas, kurias galės panaudoti vat, toje projektinėje veikloje. Aišku, paskatinom mokinius bendrauti namuose su tėveliais, išsiaiškinti, padiskutuoti, kiek tėveliai vat, žino informacijos, sakykime, atsakydami į, čia buvo 21 užduotis į tos 21 užduoties klausimus, kaip jie gali, sakykime, padėti vaikam atlikti tas užduotis. Ir kada mes mokiniam leidom įvairiais, vat, sakykime, būdais, įvairiomis priemonėmis naudotis, kad tas užduotis atlikti. Tada, žinokit, jie iš karto kaip liepsnelį užsidegė jų akise, jie labiau pradėjo pasitikėti savo jėgomis, jie nebuvo palikti vieni su, sakykim, vat, su to užduoties atlikimu, jų negazdino nei tas 21 užduoties klausimas, jų negazdino nei ta perdalykinė integracija, nieko. Ir tada jau, kaip pasakyti, buvo 4 dienos, nes, sakykim, ne visi mokiniai gyvena mūsų va, čia, mokymosi aplinkoje, kur yra sidabravo gimnazija, kiti gyvena kiek toliau kaimuose, truputį nutolusiuose nuo sidabravo miestelio, tai tada jau jiems buvo užduotis, kad jie neprašytų nei tėvelių, niekieno, kad ten, sakykime, su automobiliu privežtų ten kažkur tai prie tos užduoties atlikimo objekto, kad dar nufotografuotų ar kažkaip kitaip, sakykime, tą užduotį atliktų, bet pasitelkiant, sakykime, kitas transporto priemonės, ar tai dviratį, kaip sakiau, ar tai paspirtuką, ar tai tiesiog su šiaurietiško ėjimo lazdomis, ar einant pėsčiomis, jie būdami fiziškai aktyvus, kad tas užduotis atlikinėtų. Ir kas žinot, buvo labai mane pradžiugino nuostabu, kad mano sportininkai, taip aš juos vadinu, paskambino ir sako, karantinas jau buvo pasibaigęs, jau buvo galima grįžti į kontaktinį mokymąsi į mokyklas, bet mes kad skelbėm tą nuotolinį mokymąsi, tai mes ir leido mokiniam, tai yra ta nuotolinė projektinė veikla, mokyklos administracija leido mokiniam likti gyvenu namuose ir sudalyvauti toje projektinėje veikloje. Ir kaip jau minėjau, jie man paskambino ir sako, mokta, bet čia buvo žemesnių klasių mokiniai, sako, mokta, mes norim dalyvauti, ar jūs galėtumėte ateiti kartu su mumis pabūti. Tai sako, tai jūs gal vieni, tai sako, mums sako, būtų geriau, sako, mes norim ir išsiamžinti, vat, atliekant tas užduotis ir vienu žodžiu, jūs dabravo miestelį, kiek įmanoma jau tų užduočių atlikti. Tai, žinokit, tas va, mano, sakykim, pakvietimas, vat, mokinių į bendrą komandą tikrai, žinokit, nuteikė taip optimistiškai, kad mokiniai vis dėlto tikrai yra gabus, sumanus, sakykime, ir tikrai noriai aktyviai įsitraukia į tos, va, sakykime, užduoties atlikimą. Jeigu kalbėti apie pačią tą projektinę užduotį ir apie tų, sakykime, užduočių parinkimą, daugiau jų atlikimą įkėlimą į Moodle'ės tą aplinką, aišku, vaikai kada sukėlė, mes apibendrinom,
pasidarėm refleksiją, vaikai išsakė, kokios užduotis buvo lengviausiai, kokias užduotis jie atliko lengviausiai, kurios buvo užduotis atliekamos. Nu, reikėjo, sakykime, galvoti, ar ten informacijos internete paieškoti, viską. Ir tikrai mes padėkojom mokiniams, pasidžiaugiam tikrai labai kokybiškom nuotraukom, kad ir piešiniais, sakykime, ir didelio mokinių skaičiaus įsitraukimo. Teisybės dėliai galiu pasakyti, žinokit, kad ne visi mokiniai turėjo galimybę, sakykime, ar dėl kažkokių jiem patiems tik tai suprantamų priežasčių, jie netliko, kiti mokiniai netliko užduoties nuo pat pirmos iki pat paskutinės. Bet didesnė užduočių dalį iš tų, kurias aš jums pristačiau, mokiniai tikrai padarė ir darbus įkėlė. Ir mes turime kuo pasidžiaugti, nes savo gyvenamoje aplinkoje turime tikrai, turime tokį istorinį kultūrinį paveldą, kuris tikrai ugdo mokinių gyvenimiškas vertybės ir nuostatas. Ir mokinių ugdymas projektinėje veikloje didina ugdymo proceso veiksmingumą, gerina kokybę ir priartina ugdymas prie gyvenimo. Ugdymasis projektinėje veikloje mažina teorinių žinių atskirtį nuo praktinės realybės. Ir dabar turbūt visi, visi turbūt man paantrintumėt, kad tikrai tas teorinės žinios vaikams nėra jau tokios, kaip pasakyti, mielos, labai jau primtinos. Vaikas kur kas daugiau įsimena, išmoksta, kada tos teorinės žinios yra tikrai išbandomos praktinėse veiklose. Tai, ką mes ir padarėm, tai savo tą pristatymą nuo to linio ūdymo projektinės veiklos versmė, kuri mane augina, tai tuo aš ir baigsiu. Gal turite klausimų? Taip, dėkojame Vitai už pranešimą. Dar kartą priminsiu mūsų žaliojo kanalo žiūrovams, jog drąsiai galite klausti ir siūsti klausimus mums. Mes įgarsinsime juos ir pranešėja tikrai juos atsakys. Kol laukiame dar šiek tiek klausimų, norėčiau aš užduoti vieną. Jūs minėjote ir be abejo, jūsų pranešimas tik tai įrodė, kad jūsų veikla neatsiejama nuo kūrybiškumo, ir iniciatyvumo kompetencijų. Ir mano klausimas, kaip ir dalinai pranešimo pabaigoje aš nekėjote apie tą vaikų, mokinių įsitraukimą, kad jis buvo, sakykime, noriai vykdomos ir su iniciatyva vykdomos veiklos, bet reikia prisiminti tą dalyką, kad visuomet atsiranda žmonių, ne tik mokinių, bet ir žmonių, kurie galvoja, kad kūrybiškumas yra įgimtas dalykas ir jog jeigu tu nesi kūrybiškas, tokios užduotis ir šiaip tokia veikla yra ne tau. Ar buvot susidūrę su tokiais atvejais ir kaip su tokiais atvejais reikėtų elgtis? Atsakant į jūsų klausimą, jeigu jau galvoti apie tai, kad kūrybiškumas yra įgimtas dalykas, tai tam tada visas ūkdymosi, pažiūrėjau, mokymosi procesas. Aš manau, kad jeigu saugia žmonės, sakykime, kad ir švietimo darbuotojai tokias mintis generuotų, tada tikrai, žinokit, mokiniai labai lengvai jas pasigautų ir jeigu dailės pamokoj mokytojas sakytų, nupiešk, tai tada mokinys drąsiai galėtų pasakyti, kad aš negebu, nemoku ir aš nepiešiu. Bet kadangi tos kūrybingumo kompetencijos yra lygiai taip pat, atlygiai grečiai ūkdomas, kaip ir visos kitos kompetencijos, tai ir tą kūrybiškumą, kaip pasakyti, kokybiškose, veiksmingose, įdomiose, prasmingose veiklose tikrai galima išugdyti. Reikia tik tai, žinokit, jau čia toj vietoj reikia nebe mokinių kūrybiškumo, bet mokytojų atsakingo požiūrio į ūkdymo procesą. Taip, ir sekantis klausimas būtų, minėjote, kad tokios veiklos dalinai reikalauja ir pačių pedagogų kūrybiškumo. Ir sakykit, susidurdamas su tokiomis veiklomis,
ir palyginus vaikų, mokinių kūrybiškumą ir jūsų kolegų, pedagogų arba šiaip švietimo darbuotojų kūrybiškumą, ar galima sutikti su ta teze, kuri plačioje visuomenėje vyruoja, jog vaikų, mokinių, kuo jaunesnis asmuo yra, tuo didesnis kūrybiškumo potencialas jaučiasi? Taip. Žinokit, jeigu mes kaip jaunam mokykliniam amžiui užgniaušim vaiko kūrybiškumą, sakykim, neugdydami jo, tai žinokit, vėliau tada tik tai bus didelė problema. Tai vat, kuo jaunesniam mokykliniam amžiui mes pradedam, sakykim, vat, dėsti užsiėmimus, sakykim, kad ir neformalių ugdymo veiklas, ugdančias vaikų kūrybiškumą, sudominant mokinius tą veiklą pasitikti. Tikinti, sakykim, kad mokiniai pasitikėtų savo jėgomis ir išbandytų įvairius mokymosi metodus, sakykim, naudojant įvairias mokymosi priemonės. Tai tas kūrybiškumas, žinokit, tikrai bus išugdytas. Bet jeigu vat, neatsakingas mokytojų, sakykim, ar kitų švietimo darbuotojų požiūris į patį ugdymo procesą, ugdant mokinių kompetencijas, tai vat, čia ir bus spraga. Tai vat, nuotolinis mokymasis, žinokit, nuotolinis ugdymas neturėtų būti, kaip pasakyti, iššūkis mokytojam. Man atrodo, tam ir yra mokytojas, kad jis rastų, bet kokioje veikloje reikiamus sprendimo būdus, sakykim, mokinių vat, kompetencijom išugdyti. Taip, ačiū už atsakymą. Ir berods tai bus paskutinis klausimas skirtas jums, Vita, tai yra, jis toksai suformuluotas, tikriausiai teks šiek tiek praplėsti, klausia Romas, ar tik fizinio lavinimo mokytojams kitų dalykų tada nereikalinga. Aš tikriausiai mėginsiu performuluoti šitą klausimą, tai yra, yra tokia, sakykime, klišė, kad tų tarp dalykinių integracijų, kaip čia suformuluoti, ta tarp dalykinė integracija labiau galima tokiuose dalykuose laisvose, kabutėse laisvose, kaip fizinis lavinimas, menai ir panašiai, tai tikriausiai klausiau tokio klausimo, ar kitose ugdymo programuose ar kitose dalykuose mokomosiuose lygiai taip pat galima įgyvendinti kūrybiškumo ugdymą ir visas tarpdalykines veiklas kaip jūsų pavyzdyje. Manau tikrai, kad galima, nes tai rodo vat, mūsų mokytojų sakykime, patirtis organizuojant praktinės veiklas. Ir jeigu kada nors būtų galimybė jas pristatyti, tai aš galiu pasidžiaugti, kokių tik projektinių veiklų mūsų Sidabravo gimnazijos mokytojai, sakykime, neorganizuoja. Taip, kad čia tikrai, čia lygiai tas pats yra mokytojų kūrybiškumas, kaip jau minėjau, atsakingumas ir noras mokinius pakelti aukštesnį, va, sakykime, pažinimo lygį ir asmeninės pažangos lygį. Čia tik reikia noro, žinau. Taip, ir šia optimistinė ir šiaip realia gaida norėčiau pabaigti pranešimą. Dėkojame Vitai už optimizmo gūsnį ir realiai galima palinkėti visiems žiūrovams ir visiems pedagogams laisvai būti kūrybingiems ir stengtis, kuo įmanoma, efektyviau rauti tas klišės iš mūsų nuolatinio gyvenimo. Tai dar kartą ačiū Vitai. Dėkojame ačiū ir tikrai nėra už ką, ačiū tikrai jum.